Pone Andrišauskai, tai per 25 metus tai bus jau antrojo popiežiaus vizitas Lietuvoje. Ką tai rodo ir ar tai yra daug ar mažai Lietuvai? Na, 25 metai yra labai daug šiaip, jeigu žiūrėtumėm tai 40-mečio. Tai šia prasme negalima sakyti, kad ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos kraštuose apskritai, kad šitie kraštai yra išlepinti popiežių vizito. Pavyzdžiui, Lenkijoje yra daug dažniau lankomasi. Na, bet tai rodo, kad iš tikrųjų šitos teritorijos, šitos valstybės, jose esančios katalikų bažnyčios nariai yra visuotinės bažnyčios nariai. Popiežius yra visuotinės bažnyčios ganytojas, o ne vien tik tais Romos ar Italijos ar Vokietijos. Tai šia prasme tai yra tam tikras visuotinumo suvokimas, kad Lietuvos katalikai ar Estijos katalikai priklauso tam didžiuliam katalikų bažnyčios kūnui. Kodėl manote, būtent toks laikas pasirinktas ir ar jisai mums reikšmingas, juk bus kaip tik valstybės šimtmetis? Na, bus valstybės šimtmetis, tas tiesa, tai yra svarbus laikas ir ne tik mūsų vėl valstybės priminsiu, Latvijos ir Estijos. Galbūt buvo atsižvelgta į tai, nors turbūt oficialiai tai nebus siejama su tokiu pasaulietiniu įvykiu. Veikiausiai tai yra gera proga iš tikrųjų, kai žmonės nusiteikia apmastyti savo praeitį ir žvelgti į ateitį. Tai popiežiui čia ateiti tokiu metu yra gerai. Pagal ką apskritai renkasi popiežius, kur vykti, na, jo komanda turbūt renka? Sakyčiau, kad popiežius Pranciškus pirmiausia renkasi tas vietas, kur bažnyčia turi rūpesčių, kur krikščionis yra spaudžiami arba ištikti krizės. Tai šia prasme mes turbūt nesame tokia labiausiai kritinė vieta pasaulyje, bet aišku, mes vis tiek esame svarbi Europos dalis. Tai kaip reikėtų sutikti popiežių Pranciškų Lietuvoje? Na, katalikai tikriausiai labai aiškiai pasakys, kad reikėtų sutikti su dvasinio atsinaujinimo ryštu. O kaip pasaulietinė, tokia sekuliarioji visuomenės dalis į tai pažiūrės, aš negaliu pasakyti, bet manau, kad jinai irgi išgirs popiežių žinią apie didžiasias pasaulio problemas. Ir suprasime visi, kad Lietuva yra ne tik tais tas mažas saugus pakraštys prie Baltijos jūros, kuris turi gal tik vieną problemą Rusijos kaiminystę. Mes turime lygiai tas pačias problemas kaip visa Europa. Ir netgi visas pasaulis ir pabėgėlių krizė, ir gamtos apsauga, ir žmogaus orumo apsauga, ir gyvybės klausimas. Visi tie dalykai nėra kažkaip toli nuo mūsų. Gal galėtumėte išduoti, kur vizitų metu apsistoja popiežius? Vat tokie paprasti žemiški dalykai. Dažniausiai apsistoja nunciatūroje. Tai popiežiaus, jeigu galima tai pasakyti, diplomatinės atstovybės pastate, kuris čia Vilniuje irgi yra. O šiaip jau... Ar keliami kažkokie išskirtiniai reikalavimai? Kokie tai reikalavimai? Na, nemanyčiau. Nunciatūroje yra viskas, ko popiežiui reikia, tarp jų ir jo bendradarbiai. Ačiū Jums už pokalbį. Buvo malonu, dėkui Jums.